Taigi pradedame dar vieną užkaltų halės langų podcastą basketnews.lt studijoje. Basketnews.lt kūrė tikrai daug audio, video turinio ir jeigu jums patinka visą tai, galite tapti Basketnews patronais, Patreon platformoje susiradę basketnews.lt kanalą. O užkaltų halės langų podcast'e tradiciškai su Karoliu Kadikinu kalbėsimės apie praėjusios savaitės aktualijas ir tai, kas laukia šią savaitę mūsų krepšinio pasaulyje. Tik tiek, kad podcast'as išeina toks šiek tiek kitoks nei įprastai pagal savo struktūrą, nes kaip be būtų praėjusią savaitę bet koks rezultatas, bet kurios įvykusios rungtynės nebuvo labai svarbios, kadangi svarbiausia naujiena pasiekė visą pasaulį sekmadienį vakare. Tragiška naujiena, 9 žmonės žuvo sraigtasparnio katastrofoje ir tarp tų 9 žmonių buvo Kobe Bryantas ir jo dukra Gianna. Tai labai liūdno žinios, visas krepšinio pasaulis gedėjo, na ir suprantama, kad visi tie rezultatai, kas įvyko, rungtynės, kurios buvo sužaistos, nebuvo labai svarbios. Nei tą vakarą, nei turbūt dar šiuo metu, nes NBA lygoje visi ir toliau gyvena tomis pačiomis gedulo nuotaikomis, pagerbimai prieš kiekvienas rungtynes, kiekviena komanda, kiekvienoje arenoje stengiasi sugalvoti, kaip pagerbti pasaulį palikusią krepšinio legendą, 41 metai buvo Kobe Bryantui. Tai ko gero nuo tos temos teks ir pradėti mūsų podcastą. Mačiau, kadangi pasileidome ir jūsų klausimus, ir tų klausimų buvo irgi šia tema, tai galbūt daugiausiai taip ir bandysim pakalbėti, kokie įsiminė labiausiai Kobe Bryant'o mačai ar epizodai iš jo karjeros. Karoli, kai tau pasako Kobe, kokios pirmos asociacijos kyla? Sveiki visi, tikrai. Liūdnos naujienos, čia daugiau ir nėra ką pasakyti. Išgirdęs Kobe, aš kažkaip iškart prisimenu du epizodus, kurie man labiausiai įsiminė per jo karjerą. Tai 2004 metų finalas, antros rungtynės, pirmas Lakers pralaimėjo namie Detroitui, antros atsilikinėjo ir pagrindinio laiko gale Kobe įmetė neįtikėtiną tritaškį, išlygino rezultatą ir per pratesimą Lakers laimėjo. Vėliau atsimenu, kad tą pačią dieną vykosios treniruotėse su keliais draugais bandėm pakartoti tą patį metimą per rankas iš 9 metrų, clutch. Ir be šito momento man labiausiai įsiminęs 2008 metų Pekino olimpinių finalas, kur ispanai atrodo, kad labai gerai priešinosi, bet man atrodo, Kobe ir buvo tas svarbiausias žaidėjas. Nežinau, olimpinėse man atrodo net nerenka naudingiausio žaidėjo. Gal kažkaip neoficialiai jį tiesiog išrenka, nes esu girdėjęs, kad naudingiausiam žaidėjui įteigiamas kartais yra rungtynių kamuolys. Tai man atrodo, kad tose rungtynėse Kobe galėjo tapti naudingiausiu žaidėjui ir jis buvo tas skirtumas tarp ispanų gal net pergalės ir amerikiečių, o įsiminęs momentus yra likus 3 minutėms, kai ispanai buvo labai netoli amerikiečių, Kobe per Rudy Fernandesą įmetė 3 su bauda ir labai pagerino amerikiečių padėtį laimėti auksą. Kas tau įsiminė? Jo, tas finalas man irgi įsiminė turbūt labiausiai apibrėžtų Kobe Bryant'o karjerą JAF rinktinėje, būtent tos rungtynės su ispanais Pekino žaidynėse. Man tai sunku galbūt sakyti, kad vienas kažkoks konkretus epizodas įsiminė, aš labiau taip pagalvojau apie visą karjerą Bryant'o, kokia jį buvo ir man jį tokia skylanti į 2 dalis atrodo. Pradžia, kuri buvo beje gan sunki, pirmi 2 sezonai kylant tik nuo suolo Lakers komandoje, kuo jis pats nebuvo labai patenkintas. O ką jis keisdavo, gal Eddie Jones'ą kokį? Oi, dabar tiksliai net nepasakysiu. Esmė, kad na, buvo paauglys su tikrai labai didelėmis ambicijomis atėjęs į lygą tiesiai iš mokyklos. Ir po to, kai jau susiformavo komandas už Shaquille O'Neal'u tą laiminti čempionų žiedus, vis tiek apie Kobe Bryant'ą daugiau būdavo kalbama kaip aikštingo charakterio super žvaigždė, super talentinga krepšininka, bet kurio charakteris nesutampa galbūt su Šaku ir tarp jų kyla konfliktai. Ir dažniau būdavo kalbama apie tai kitame, jau vėlesnėme jo karjeros etape, kuris labiau paženklintas čempionų žiedais iškovotai su Pau Gasoliu.
Jau būdavo kalbama apie tą visą įspūdingą darbo etiką, apie jo profesionalumą, apie tai, kad tai yra labai didinga asmenybė. Tai yra du tokie labai skirtingi etapai, bet abu jie paženklinti pergalėmis, iškovotais čempionų žiedai skirtingose NBA erose, galima sakyti, eroje iki Lebrono Jameso ir eroje jau su Lebronu Jamesu lygiai taip pat. Laimėti NBA čempionatai. Man įsiminė gal tuo, kad aš visą laiką, būdamas San Antonijos Spurs didelis gerbėjas ir sirgdamas su Spursus, nemėgau niekada Lakersų, nemėgau ir Kobe Bryantų tuo pačiu, bet būtent toje vėlesnėje karjeros stadijoje, kai jis žaidė su Pau Gasoliu vienoje komandoje, taip supratau, kad nors ir nemėgstu kaip ir jo, nesergu niekada už jį, bet yra tikrai neįlinis žaidėjas ir džiaugiuosi, kad buvo galimybė matyti visą jo karjerą pilnai, ta prasme, beveik nuo pradžių iki pabaigos. Ta pačioje pradžioje tų pirmų kelių sezonų nebuvo progos matyti, bet jau nuo 2000-ųjų, 21 amžiaus, realiai visi tie sezonai daugiau ar mažiau būdavo matomi ir sekami. Ir Kobe matė ir gyvai, gal, nežinau, jis tau atrodė, kad turi būti gal aukštesnis, gal lieknesnis, kaip jis tau pasirodė gyvai, matant su visa apsauginių palyda Kinijoje? Na, aš nežinau, aš tai tų dalykų tokių kažkaip esu linkęs nesureikšminti ir, nu, aš manau, kad visi, net ir tie, kuriuos matom per televizorių, net ir pačios didžiausios žvaigždės, tai tiesiog yra žmonės. Man gal labiausiai patiko ta akimirka, kai jis arenoje susitiko su, manau, žino, Billu ir Tony Parkeriu. Tai stebėti iš pakankamai ir tik, kai tokie legendiniai krepšininkai susitinka, juokauja ir kalbasi, tai visai buvo smagu. Aš tiesą pasakius, net ir nejau į tą konferenciją, kurią rengė jis Kino arenoje, nes, nu, man tos konferencijos yra tokios, kad aš galiu atsisėsti ir pasakyti lygiai tą patį, ką pasakys tas super žaidėjas, nes, nu, jie žino, kaip reikia kalbėti ir žino, kokie turi būti atsakymai, ir tos konferencijos yra, nu, galbūt renginio pridėtinė vertė tiesiog. Tai, na, kaip sakyt, aš su akreditacija sėdėdamas negaliu eit prašyti nusifotkinti ar kažko tokio. Nėra, kad kažkas vau pamatyti iš arti, bet, nu, be abejo, įspūdingas žmogus, įspūdinga asmenybė, įspūdingas žaidėjas. Ir laikas, kuriuo atsitiko visa šita tragedija, yra tiesiog sutapimų virtinė ir kitaip ir nepavadinsi, nes šeštadienį Lietuvos laiku, ne, šeštadienį amerikiečių laiku, sekmadienį Lietuvos laiku, anksti ryte Lebronas pralenkė Kobe rezultatyviausių visų laikų reguliariojo sezono žaidėjų sąraše, pakyla į trečią vietą, duoda interviu po rungtynių rūbinėje, kalbėdamas, koks jam buvo Kobe. Dabar žiūrint iš šiandieninos perspektyvos, labai liūdna žiūrėta konferencija, nes tik geriausiai žodžiais mini Kobe ir atrodo, kad jie tuoj susitiks, jie tuoj vėl galės kalbėtis ir Lakers komanda sužinojo apie tragediją skrisdama būtent iš Filadelfijos, kur ir yra gimęs Kobe, į Los Andželą. Turbūt sunku įsivaizduoti, kokios nuotaikos tuo metu buvo lėktuve išgirdus naujienas. Mačiau internete video, kaip atrodė Lebronas sužinojęs ir jau išlipęs iš lėktuvo apie tragediją, visas verkė, visas šluostis ašaras. Ką dar galim pakalbėti apie jo karjerą? Na, gal tas toks unikalumas, kad tarp tų visų Amerikos sportininkų, profesionalų, didžiųjų žvaigždžių išsiskirdavo tuo, kad tai buvo žaidėjas augęs Italijoje, kalbantis itališkai, ispaniškai ir mokantis dar net ir kitas, kažkuriuo lygio. Buvo minima ten vokiečių, prancūzų. Slovėnų, labai gerai, jeigu su Dončičium kalbėjo. Iš jo interviu pasisakymų būdavo galima suprasti, kad tai tikrai žmogus suvokiantis tarptautinį krepšinio lygį, ta prasme, jisai suvokė, kokie žaidėjai ateina iš Europos, kokie tai yra krepšininkai, yra net buvę jo pasisakymų, kad europiečiai yra talentingesni, ta prasme, turi geresnius skilsus nei mūsų žaidėjai, nes mūsų krepšininkai yra per daug ne visai teisingai ruošiami, auginami. Kažką panašaus yra pasakęs, tai toks nestandartinis požiūris, nes vis dėlto NBA pasaulis, JAV pasaulis, jis toks gan uždaras ir niekas ten nežiūri, kas vyksta už jūrų marių, ir net paėmus dabartinės didžiausias lygos žvaigždės aš labai abejoju, ir jie
gerai žino, kas yra žaidėjai iš Eurolygos, kas ten vyksta, koks krepšinis Europoje, kas tas FIBA krepšinis, na, žino olimpinės žaidynės, kad jas reikia nuvažiuoti ir laimėti. Tai tuo gal dar buvo kažkiek išskirtinis žaidėjas, bet vėlgi man visa šita Kobe Bryant'o pusė atradimas buvo jau jo vėlyvesnėje karjeros stadijoje, nes na, kai jis žaidė 2003-2004 ir panašių laikotarpių, aš jį žiūrėdavau panašiai kaip ir į dabartinės jaunas lygos žvaigždės, galima imti kokį Jamesą Hardeną, labai panašiai man jis tuo metu atrodė mano akise, bet vėliau atsiskleidė galbūt ir ta kita jo pusė, aš manau, kad vis tiek tas periodas gyvenimo vaikystė prabėgus Italijoje irgi duoda savo, tai va, na, šiaip tai aišku, yra vienas iš tų ikoninių žaidėjų, daug ką pasako visada apie sportininką, kai jo vardas tampa garsesnis už jo pavardę, tai tokių nėra daug, yra LeBronas, yra Kobe, išskirtinis vardas, išskirtinis žaidėjas ir įprasta tampa vadinti jį vardu, netgi pavyzdžiui televizijos komentatoriams, kuriems visada yra gan stipriai įkaltas tas, kad negali būti vadinamo angliškai first name basis, kad tu negali žaidėjų vadinti vardais, negali sakyti, kad Paulius perdoda Jonui, turi profesionaliai visus vadinti pavardėmis, bet čia yra tokios kultinės asmenybės, kur yra visiškai priimtina tiesiog vardu vadinti žaidėją tiesioginėme eteryje, kai jisai su kamuliu. Kas man nepatinka dabar, tai nenoriu sakyti, kad gal per didelis žiniasklaidos dėmesys, bet man atrodo, kad kai kuriais kartais yra perspaudžiama, nes amerikiečiai, visi žurnalistai dabar jau kalba apie Kobe, kad jis yra top 5 visų laikų NBA žaidėjas, bla bla bla, tai jeigu jis yra top 5 visų laikų NBA žaidėjas, tai kodėl jis turi tik vieną MVP, juk būtent žurnalistai ir balsuodavo MVP apdovanojimuose, tai jeigu jis buvo toks geras jūsų akise, tai kodėl jis už jį nebalsuodavo tai MVP apdovanojimuose ir tikrai atrodo keistas tas tik vienas reguliariojo sezono naudingiausio žaidėjo prizas, kažkada esu paustinęs, kad LKL reguliariojo sezono naudingiausių žaidėjų tapęs Paulius Jankūnas ir Kobe MVP NBA sumoje turi tik vieną apdovanojimą, kas man atrodė visiškai neįtikėtina ir anksčiau, aišku, LKL čia visiškai atskira tema, bet tokie savose srityse visiškai ikoniniai ir stiprūs garsų žaidėjai bendroje sumoje turi tik tai vieną apdovanojimą. Nu, man atrodo, kad jei ten ieškoti, kas turėjo, galėjo būti MVP, tai žinai, reikia kiekvieną sezoną atskirai vertinti, ne mano podelis arbatos, sakykim, taip yra tokios diskusijos, bet šiaip, ką parodė, pavyzdžiui, tas šeštadienio įvykis, kai LeBronas aplenkė Kobe, Kobe pasveikino, LeBroną pasidžiaugė tuo, parodė tai, kad jiems krepšininkams tarpusavyje visiškai nėra svarbios tos go diskusijos, kas top 5, kas top 3, tai yra grinai fanų ir žurnalistų reikalas, kurį jie patys susikūrė ir patys apie tai diskutuoja. Man atrodo irgi, kad objektyviai ten sunkiai išmatuosi, kas ten top 3, kas top 5, tiesiog yra tos super žvaigždės topiniai žaidėjai pačioje aukščiausioje lentynoje, kuriuos tu matei žaidžiančius, matei, ką jie padarė, ir nėra tiek svarbu, kiek yra ten MVP titulų prirašyta ar All-Star rungtynių ir kiti dalykai. Tai man taip atrodo. Ir aš galvoju, kad patys krepšininkai, ne visi galbūt, bet turbūt, kad tie patys didžiausiai irgi panašiai galvoja, kiek yra buvę atsakymų ir apie tas GAU diskusijas iš LeBrono, pavyzdžiui, tai nu, niekas jų nesureikšmina. Reiktų, aišku, nepamiršti, kad Kobe turėjo ir tų įsimintinų pasirodymų reguliariam sezone, kai pelnė per 3 kelnių 62 taškus prieš Dalsą, vėliau po gal 2 ar 3 savaičių Torontui yra sumetęs 81 tašką. Kaip ir pats sakėjai, man tie pasirodymai reguliariam sezone gal kažkiek prideda prie žaidėjo visos tos istorijos ir legendos, bet man asmeniškai tos rungtynės nėra kažkokios labai svarbios. Ne, tai nėra. Man irgi nėra taip, kad tos 81 taškas yra didžiausias įsiminęs dalykas iš žaidėjo karjeros, ar netgi tos atsisveikinimo rungtynės, kur sumetė 60. Jo, jo. Tai tikrai ne tie mačai man labiausiai įsimena, bet vėlgi nuo 81 tašką, kad surinktum ir dar ten buvo tikrai geras pataikymo procentas, na sakykime, žinant, kiek Jamesas Hardenas išmeta metimų šiais laikais, jeigu jisai surenka 60 ar daugiau taškų, tai net nėra, kad labai stebintų, bet man atrodo vis dar
to metu NBA surinkti 81 tašką buvo sunkiai įmanoma, sunkiai pasiekiama bet kuriam žaidėjui, bet jei būtų reikėję tais laikais spėt, kuris gali, tai tikrai sakyčiau, kad būtent Kobe, nes tuo metu jis žaidė tikrai skistokoje Lakers komandoje, nebuvo aplinkį surinkta labai geros komandos, jis vienas ją tempė. Čia irgi reikia turbūt pasakyti tai, kad manau, per savo karjeras turėjo ne vieną ir ne du momentus, kai drąsiai galėjo išeiti iš Lakers ir eiti kažkur kitur ir gal net daugiau žiedų laimėt, bet liko su organizacija net ir tuo metu, kai antras geriausias žaidėjas komandoje puolime buvo Smašas Parkeris. Žaisdavo ir tokiose sezonuose, net buvo metų, kai nepatekdavo į atkrintamąsias varžybas, bet išlaukė galiausiai aukso puodo su Pau Gasoliu, kurį gavo Lakers išmainydami Kuomi Brauną ir dar ten keletą. Ir šaukimą, kuris vėliau paaiškėjo, kad yra Markas Gasolis. Nu jo, čia simbolika, bet esmė, kad Pau Gasolis tuo metu buvo vienas geriausių aukštaūgių lygoje. Tai va, tai irgi šiais laikais dar vienas sunkiai, kaip sakant, matomas, pastebimas reiškinys, kad žaidėjas visą karjerą išlieka toj organizacijai, nuo kurios pradėjo savo karjerą. Tai NBA tokių nėra daug. Ir Kobe Bryantas buvo vienas iš tokių. Bet irgi sutinku, kad na, tie reguliariojo sezono mačai bent jau man per daug atmintyje neįstringa. Nors faktai kalba, faktai, skaičiai visada lieka, rekordai visada lieka. Aš dar neseniai pasižiūrėjau, kaip tik išmetė Facebookas visų game winnerių arba metimų su sirena buzzerbeateriu, tokia kompiliacija apie 6 minučių Bryantų, tai ten yra tikrai įspūdingų metimų, nors ne visi jie buvo labai svarbiose rungtynėse. Man, pavyzdžiui, pats toks topinis geriausias, tai buvo nuo vienos kojos susispyrus tritaškis per Dwayne Wade'ą. Ten gal kalėdų dar rungtynėse. Pataikytas. Tai vėlgi, tai nebuvo kažkokios ten NBA finalo rungtynės, bet nu, tikrai nerealus metimas. Nuo vienos kojos atsispyrus tritaškis per Wade'ą nuo lentos. Ten kiti metimai irgi puikus, dažniausiai sunkus per rankas dviejų žaidėjų dengiamas, bet šitas vienas man, kai galvoju apie jo game winnerius, visus tuos labiausiai įstrigęs. Man gal tada dar įsiminė serijoje su Phoenix'u, dabar tik nepamenu, kurios rungtynėse, kai reguliariojo laiko pabaigoje buvo perimtas kamuolys iš Nešo, nubėgta ir flauterių išlygintas rezultatas, o tada pratesimo gale atkovotas gal po ginčio kamuolys ir iš vidutinio nuotolio pašokus įmestas game winneris ir pergalė vienu tašku. Tikrai Kobe buvo tas žaidėjas, kuris galėjo imtis iniciatyvos, galėjo pataikyti tuos metimus ir per tokią ilgą karjerą tikrai jau yra daug sumetęs ir tikrai dabar jau, kai jis yra žuvęs, tai jo legenda gyvos turbūt ilgai, man tik įdomu, kaip ilgai NBA komandos darys tą 8:24 sekundžių pagerbimą Kobės. Šiaip vakar net Vilniaus miesto lygoje pasirodo žmonės tą patį darė, tai irgi gal yra kažkiek linksma, bet tuo pačiu ir parodo visą tą jo impactą visam pasauliu, jeigu tokioje valstyboje mažoje kaip Lietuvoje, nors ir gyvenančioje krepšinių žmonės yra taip paliesti to momentu. Ne, nu tai įtaka tokie žaidėjai daro, aišku, kad už Jungtinių Amerikos valstybių ribų ir Lietuvoje aš manau tuo labiau, nes Lietuva Michaelo Jordano matė tik pabaigą. Realiai Michaelo Jordaną Lietuvoje mes galėjome matyti na, finalo seriją su Utah Jazz, tai jau buvo grinai pabaiga šito žaidėjo karjeros. Tai kita, ir pradžia televizijų Lietuvoje. Tai kita ikoninė žvaigždė po Michaelo Jordano tapusi NBA lygos veidu, nenuvertinant visų dominuojančių centrų aukštų ūgų, bet vis dėlto tokiais tampa tie žaidėjai, kurie dažniausiai turi kamuolį savo rankose ir kuria būtent tuos epizodus. Tai kita tokia žvaigždė po Michaelo Jordano buvo Kobe Bryantas ir jo visą karjerą jau nebuvo taip sunku matyti ir stebėti. Ir manau, kad jis buvo tas, na, turėjęs labai didelį įtaką dabar mūsų amžiaus galbūt žmonėms, kurie vat, ir žaidžia krepšinį mėgėjiškai. Tai vienas iš tų dievukų tikrai jų buvo Kobe Bryantas. Michaelas Jordanas irgi galbūt, bet kaip ir minėjau,
Michaelą Jordaną mes atradom, Lietuva atgavo nepriklausomybę, tada televizija, tada atsirado pirmosios NBA transliacijos. Mes jį atradom, kai jis jau baiginėjo karjerą, rinko tos paskutinius savo žiedus, bet užbaiginėjo realiai savo profesionalo karjerą. Tai aš dėl to, kiek tai tęsis, tai žinai, aš taip įsivaizduoju, kad visą sezoną gal to ir nedarys, bet faktas, kad artėjančios visų žvaigždžių rungtynės, visas tas All-Star savaitgalis bus labai stipriai tam dedikuotas. Dabar, aišku, yra Lakers Clippers, Los Angeles mūšis nukeltas ir nežinau, ar skelbėjau oficialią datą, bet aišku, kad tose rungtynėse bus ypač didelis kažkoks pagerbimas. Dar, aišku, negalima pamiršti ir to, kad per šį sezoną pasaulį paliko ir legendinis vienas geriausių visų laikų žaidėjų ir turbūt legendinis lygos komisaras, kuris visą šitą NBA produktą, koks jis yra dabar realiai ir sukūrė. Ir jam už daug ką dėkingi, manau, yra ir patys krepšininkai, ir klubai, ir fanai tuo pačiu. Tai tas visų žvaigždžių savaitgalis, aš galvoju, tikrai turės tokią temą liūdną galbūt, bet nu, manau, neišvengiama, tą pagarbą reikia atiduoti. Ir dabar, kai rašinėjom podcastą, Lakeriai vis dar nėra nieko papaustinę apie Kobe, visiškai, ne tik ne apie Kobe, bet iš vis nieko nėra paustinę nuo paskutinių rungtynių su Filadelfija, tai irgi matyti ruošiamasi tam. Aš taip ir galvoju, kad galbūt Lakerių artimiausios rungtynės su Clipperiais bus nukeltos, ten kainos bilietų pakilo kelis kartus, čia aišku nieko keisto, nes tas žiotažas buvo didelis, bet žmonės turbūt kažkiek pralošė tame, nes pirko tuos bilietus kelis kart brangesnius, o dabar rungtynės yra nukeltos ir žmonės domėjosi ne būtent Lakers Clippers rungtynėmis, bet pirmomis rungtynėmis po Kobės mirties. Tai dabar tos rungtynės bus šeštadienį ryte Lietuvos laiku tarp Lakerių ir Portlando Lakeriai žais namuose. Tai dabar tam visam renginiui matyt bus skirtas visas visų dėmesys ir kitas klausimas, kaip Kobe pagerbs visą lygą, pats minėjai All-Starų savaitgalį, kalbama, kad galbūt gali būti pervadinta Los Angeles arena į Kobe's Bryant'o areną, yra ir tokių pusiau absurdiškų pasiūlymų pakeisti logotipą lygos į Kobe's, man tai atrodo neįmanomas dalykas, nes tarkim, jeigu būtų pakeistas logotipas, tai tada ką lyga darytų su visomis jau, tarkim, pagamintomis aprangomis, jis tiesiog sudegintų ar parduotų pusvelčiui, arba jeigu, tarkim, čia būtų sukurtas precedentas, nes jeigu, tarkim, kitą savaitę ar, tarkim, už mėnesio, aš to nelinkiu, bet jeigu žūtų tragiškai kita didi krepšinio asmenybė, tai tada dar kartą keistų logotipą ar mano nuomonė, kad galbūt bus pavadintas jau koks nors esamas apdovanojimas Kobės vardu, arba bus koks nors sukurtas naujas apdovanojimas dėl visos įtakos krepšiniui ir jis bus pavadintas Kobės Bryant'o vardu. Tai galbūt aš tiesą pasakius neturiu visiškai jokios nuomonės, aš manau, kad lyga, kiekviena organizacija lygoje turi savo supratimą, kaip reikia pagerbti tokį žmogų ir nesu kažkas, kad spręščiau, kas teisinga, kas ne, ir kaip reikia, kaip nereikia. Tai šiuo metu žaidėjai aikštelėje savo žinutę atiduoda su tais 8 ir 24 sekundžių dalykais. Turbūt žaidėjai yra tie labiausiai paliesti, kuriems tikrai emociškai sunku, nesakau, kad absoliučiai kiekvienas žaidėjas lygoje buvo artimas bičiulis Kobe Bryantui, bet turbūt beveik kiekvienam bent kažkokia įtaka jis yra padaręs, o tų, su kuriais jis bendraudavo, tai iš vis labai daug ir man net truputį liūdna buvo, kad apskritai vyko tos rungtynės tą naktį. Aš aišku suprantu, kad žiauriai sunku būtų ir niekam turbūt nebūtų naudinga jas atšaukti, kai jau ir komandos yra suskridusios, kai viskas yra padaryta, suplanuota, sumokėta. Aišku, negali turbūt lyginti su pavyzdžiais iš Europos, kai Europoje, pavyzdžiui, paimkim futbolą, Italijoje mirė Fiorentinos klubo kapitonas ir dėl to buvo atšauktas absoliučiai visos to turo, to savaitės Italijos Serie A čempionato rungtynės, turbūt NBA sudėtinga tikėtis kažko panašaus, bet nu, aš manau, kad tie žaidėjai nebuvo tuo metu geriausių savo būsenų žaisti krepšinį, treneriai nebuvo tinkamos būsenos treniruoti krepšinio komandas, nu, bet rungtynės vyko,
Taip jau susiklosti, turbūt vienintelės, kurios, žvelgiant jau į kitas dienas, ir buvo atšauktas, tai būtent Lakers su Clippers, kurios turėjo vykti trečiadienio naktį. Aš beje tada ir buvau Florencijoje, kai žaidė Fiorentina su, dabar nepamenu, kurio komanda, tai buvo pirmos rungtynės po to žaidėjo mirties, tai jeigu neklystu, jis vilkėjo 11 numerio. Numerio nepamenu, bet tai buvo. Ir būtent tą minutę tada kamuolys buvo išspirtas ir visi žiūrovai, visi žaidėjai tą minutę nežaidė, o plojo. Jo, tai buvo Davide Astori komandos kapitonas, tai aišku ne toks globalus dalykas, bet vėlgi tam klubui konkrečiai tai labai didelė tragedija, didelė netektis. Šiuo atveju jau kalbam apie pasaulinių mastų netektį, kuri palietė visus krepšinio pasaulyje. Matėm, kaip reagavo ir Lietuvos krepšinio žvaigždės, tarp kurių yra tokių žaidusių prieš Kobe Bryantą, jei ne NBA lygoje, tai olimpinėse žaidynėse. Taip, draugiškose. Dabar gal perinam prie in or out greitai rubrikos, visą likusį podcastą paskirsime gal kaip įprastai. Jo, mes bandysim išlaikyti kažkiek tą struktūrą su Europos turnyrais, Eurocup, Eurolyga, bet turime šiandien ir jūsų klausimus, juos pasiliekam pabaigai, tai galim iš tikrųjų, kaip ir siūlai dabar, pabandyti in or out. Jo, tai esi in or out, kad būtent turėjo būti atšauktos tos rungtynės, jau truputį apie tai kalbėjai. Nu, aš esu in, kad iš tos moralinės pusės taip turėtų būti ir turbūt visiems būtų lengviau. Bet aš tuo pačiu suprantu, kodėl tai nebuvo labai įgyvendinama ir to nereikėjo net ir tikėtis. Aš asmeniškai nesitikėjau, kad tas rungtynės gali atšaukti. Buvo tokių rungtynių, kaip pavyzdžiui, anksčiau prasidėjusios tuo europinių laikų Denverio ir Rockets rungtynės, kur tą naujieną, liūdną, tragišką žinę žmonės sužinojo, kai kurie jau turbūt arenoj būdami, žaidėjai jau tikrai buvo tuo metu arenoj ir apšilinėjo. Tai sunkiai įsivaizduoju, kad NBA atšauktų visas tas rungtynės, įskaitant ir tokias, kurios jau buvo beveik prasidėjusios. Tai aš suprantu tos visus dalykus, bet taip galvoju iš moralinės pusės, tai be abejo būtų geriau, jei rungtynės būtų atšauktos, jei žaidėjams nereikėtų žaisti ir dar dalinti tų tikrai liūdnų interviu, kur, na, į kai kuriuos žaidėjus net skaudėjo žiūrėti, kai su ašarom akise tiesioginiam televizijos eteryje dalina interviu iš pradžių apie rungtynes, o tada apie mirusią krepšinio legendą. Buvo net ir ne Europoje Maris, NBA Maris Staudemairo buvo pavyzdys su Tel Avivo Makabiu. Tai čia visi šitie niuansai ir dar kitas, na, kad žinai, kai vyksta NBA rungtynės, tai turi vykti visa pilna programa. Tai yra ir tos pramogos, kurios yra kūrėmos žiūrovams, tai nu, toje atmosferoje ypač prastai atrodė visi tie marškinėlių patrankų šaudimai ar šokėjų pasirodymai. Nu, aš galvoju, kad iš moralinės pusės turbūt ramiau būtų buvę visiems, jei rungtynės nevyktų, bet dabartinėme pasaulyje jos turėjo įvykti ir negalėjo būti kitaip. Jo, logistiškai būtų buvę visiškas pragaras perkurti tvarkaraštį, įkišti ir taip jau įsuspaustą tvarkaraštį dar nesužaistas rungtynės, arba jeigu jas visiškai atšaukti, tai žinoma, kad būtų didelis pinigų praradimas. Aš esu out, kad būtų buvę atšauktos rungtynės. Aš suprantu, kad laikas buvo labai blogas tragedijos ir kad visiškai... Nėra gero laiko tragedijoms. Jo, okei, gal netaip išsireiškau, atsiprašau, bet tai buvo pats blogiausias įmanomas laikas. Ir kad tragedija įvyko laiku apie 10 ryto Amerikos ir visi žaidėjai jau atvykę į arenas, turi susitaikyti su tuo įvykiu. Dėl tai aš suprantu, bet man atrodo, kad jeigu jie nebūtų buvę arenoje, tai ką jie darytų? Ar geriau yra sėdėti namie, žiūrėti į sieną ir verkt, ar geriau daryti tai, ką beje Kobe ir darė visą gyvenimą, kam atidavė visą gyvenimą ir dėl ko dirbo? Ir man atrodo, aš tokiais atvejais gal esu nebūtinai galvoju taip, kaip visi, man atrodo, kad tokiuose atvejuose reikia džiaugti žmogum, kad mes jį išvis turėjom. Džiaugtis tai, ką jis padarė ir net vietoj minučių tylos aš
geriau daryčiau minutės plojimų. Tai daro daug kas. Jo, nu, aš tik sakau, kad yra ir tos tylos minutės, man atrodo, kad reiktų šiuo atveju džiaugtis ir aš suprantu, kodėl nebuvo atšauktos ir jo, ir nesitikėjau, kad bus atšauktos ir man atrodo, kad ir gerai, kad nebuvo atšauktos. Nes šiaip ar taip tos rungtynės NBA reguliario sezono nėra labai svarbios ir jas turbūt vis tiek reiktų kažkada sužaisti ir jeigu jie nusiramintų kažkiek, tarkim po 2 dienų jas vis tiek reiktų sužaisti ir nėra taip, kad kažkaip jie bus labiau susikaupę, motyvuoti ar dar kažkas ir čia vėlgi būtų precedentas, jeigu tarkim, nežinau, po metų, po 2 metų koks nors buvęs žaidėjas garsus, tarkim irgi tragiškai mirtų ir tarkim, tada jau dėl jo mirties jau nebūtų atšaukiamas rungtynės, tai čia irgi būtų lyginamas, kodėl dėl Kobės buvo atšauktos rungtynės, dėl kito žaidėjo, ne? Nu, nežinau, aš tai taip ypač vengčiau dabar čia tokių, kas būtų, jeigu būtų scenarijų. Kitas dalykas, tai aišku, aš neįlysiu į tų žaidėjų galvas ir nežinau, kuriam gal kaip tik geriau buvo žaisti, o kuris visai nenorėjo žaisti ir mėliau būtų tuo metu namie, o ne arenoje apsuptas žmonių ir kuriam tikrai labai stipriai skaudėjo dėl netekties ir jis ten prarado artimą draugą, buvusi komandos draugą, o kuris tiesiog prarado panašiai kaip ir fanai žmogų, kuriuo žavėjosi, bet su juo kažkokio artimo bendro ryšio gal ir neturėjo. Tai žinai, čia aš į kiekvieno galvą taip neįlyščiau. Nežinau, gal ir iš tikrųjų geriau buvo žaisti krepšinį visiems, o ne sėdėti namie tuo metu, bet nu, man atrodo, kad tas europietiškas va, pavyzdys iš futbolo, kurį pateikiau, atrodo toks humaniškesnis, kai futbolas nevyko, nes tuo metu buvo net ir futbolo pasaulyje svarbesnių dalykų už patį žaidimą aikštėj. Dabar aišku, daug ką pasako, tarkim, Grego Popovičiaus interviu, ar ne, po rungtynių, jis ateina prie žurnalistų, net nelaukia jokių klausimų, tiesiog pasako good game, tough loss, who cares, ir tada jau pradeda kalbėti apie Kobe Bryantą. Nu, okei, ta prasme, aš kaip ir neturiu nieko prieš, aš suprantu, kodėl taip turėjo būti ir kodėl tai buvo, man atrodytų teisingiau, jei tos rungtynės nebūtų žaidžiamos, būtų nukeliamos, bet kaip ir sakau, su to pačiu futbolu sunku lyginti, kur tu žaidi vieną konkretų turą savaitgalį ir kitą turą žaidi vėl savaitgalį. Čia kai kurios komandos žaidė 3 dienas iš eilės, kai kurios komandos žaidžia 1, tada 2 dienas iš eilės. 3 dienas iš eilės niekas, nežinau. Nu gerai, žaidžia 2 iš eilės, tada 1 ilsisi, 1 vėl žaidžia ir tvarkaraštyje net nežinau, ar ten yra apskritai numatytas toks dalykas kaip rezervinės datos, kur Europoje yra toks dalykas suplanuotas, lygos jį suplanuoja, tai yra rezervinės datos. Jeigu rungtynės dėl kažkokių priežasčių nevyksta, yra rezervinės datos, į kurias jas galima nukelti. Aš nežinau, ar tam suspaustam NBA tvarkaraštyje apskritai toks dalykas egzistuoja ir yra numatytas. Tai Europoje gal tai yra dėl to, kad kai kurios komandos dalyvauja keliuose turnyruose ir jeigu jie pateks į tolimesnį etapą, dar reiks nukeltas datas ir taip toliau, bet man atrodo, kad NBA vieninteliu atveju, kada atšauktų rungtynės, tai yra buvęs Bostone toks precedentas, kai įvykus teroristiniai atakai buvo atšauktos vienos, jeigu neklystu, net paskutinės reguliarios zono visiškai nieko nelėmė rungtynės, turbūt ten buvo gražinti pinigai už bilietus ir taip toliau, bet kitas atvejis, kada būtų atšauktos rungtynės, tai būtų, jeigu reiktų rengti tą emergency draft, tai yra nenumatyto atvejo naujokų biržą, kuris galimas tik tada, kad jeigu vienos iš NBA komandų žūsta 5 arba daugiau žaidėjų. Tai tik tokiu atveju būtų atšauktos rungtynės ir tada būtų pergrupuojama viskas. Niekada nieko panašaus nėra vykę ir turbūt tikiuosi niekada nieko panašaus ir neįvyks. Aišku, reglamentuota viskas, na taip. Apie viską pagalvoti. Gan griežtai, kad apgalvoti net ir tokie juodžiausi scenarijai. Nu, okei, sakykim, šį kartą aš esu in, kad turėjo atšaukti, tu esi out, aš kaip ir sakiau, nesitikėjau, kad atšauks, čia labiau gal išreiškiu savo tokią kažkiek asmeninė pozicija. Mano in or out yra jau visiškai su kita tema susijęs, tai aš galvoju, kad tuo pačiu ir pereisime prie europietiško krepšinio aktualijų. Nepamenu, gal ir esam kažkiek savo podcastuose apie tai kalbėję. Eurolyga vis dėlto daug ką bando kopijuoti iš NBA visą tą komercinį modelį ir siekia to, kad klubai užsidirbtų pinigus, kad atsirastų kažkokie realūs pinigai, kad tai nebūtų tik nuostolingi projektai, klubai, kurie neša minusą
egzistuoja tik tam, kad patenkintų kažkieno ambicijas, bando kažkiek judėti link to, aišku, tai yra dar labai tolimas kelias ir tie pinigai, kuriuos generuoja kol kas, yra dar ganėtinai jokingi, bet taip stebint visą tą bandymą imti NBA modelį, finansinį konkrečiai modelį, man kilo tokių milčių, kad na, galbūt 7 metų perspektyvoje galėtų atsirasti ir tokie dalykai kaip algų kepurė, pavyzdžiui. Dar labiau kontroliuojant klubų finansus, jų išlaidas, dabar kol kas yra labiau taip kontroliuojama grinai biudžeto panaudojimas. Tai yra kokią dalį, kiek procentų tavo biudžeto gali sudaryti, pavyzdžiui, savininko pinigai. Tokius dalykus jie kol kas kontroliuoja. Jo, kad nebūtų taip, kad nuo 100% klubas yra priklausomas nuo vieno oligarcho. Yra buvę pavyzdžių Rusijoje, pavyzdžiui, kur klubas pakildavo staiga, toks Dinamo, Krasnį Oktebrį, pavyzdžiui, buvo pakildavo, Gerasimenka, tas skandalingas, jis ten kažkokius pinigus plovė, ar ne, pakilo, supirko žaidėjų, žaidė, dalyvavo Eurocup'e, bet paskui taip staigiai ir dingo, nes dingo pats finansuotojas. Tai nuo to jau kažkokie saugikliai yra kuriami, taisyklės yra kuriamos, bet ateityje, kas ten žino, gali būti prieita ir prie to, kad atsirastų toks dalykas, kad kaip algų kepurė, tu būtum in ar out, kad Eurolygoje tai atsirastų kaip instrumentas, labiau kontroliuoti ir labiau galbūt sulyginti komandų galimybės pasirašinėti kontraktus su žaidėjais, nes šiuo metu tai vis dar yra, na, akivaizdžiai biudžetų lyga. Tai yra, tu turėdamas 12 milijonų kišenėje negali konkuruoti dėl žaidėjų parašų su ta komanda, kuri turi 25 ar dar daugiau. Aš būčiau in, kad tai atsirastų, man atrodo, kad tai neįmanoma arba nebeveik neįmanoma padaryti dėl to, kad skirtingos valstybės, skirtingi įstatymai, bla bla bla, aš būčiau in, kad sulygintų galimybės, būtų labai įdomu sužinoti, kaip tada, tarkim, suktųsi rusų klubai, kurie dabar dažnai tas ryškiausias Europos žvaigždės ir prisivilioja tik tuo, kad numeta jiems tiesiog 2 ar 3 daugiau pinigų. Nežinau, kaip jie tada prisiviliotų žaidėjus. Turbūt Gustavo Jonas į Sankt Peterburgą ne dėl kultūrinių dalykų atvyko. Ar dėl naujos patirties. Aš būčiau visiškai, kad būtų sulygintos sąlygos visiems klubams, bet, kaip jau sakiau, man atrodo, kad tai beveik neįgyvendina. Bet žiūrėk, tarkim, NBA, na, tai irgi įstatymų yra visokių. Valstijose jie šiek tiek skiriasi, o dar labiau skiriasi Kanada ir Jungtinės Amerikos valstijos. Taip, bet Kanada yra tik viena komanda. Jo, nu, tai aš suprantu, kad euras Lietuvoje tai nėra tiek pat, kiek euras Ispanijoje ir visi kiti dalykai. Ir galų gal net valiuta yra ne ta pati Eurolygos klubų, ne visi moka atlyginimus eurais, bet kažkokia forma, nebūtinai identiška NBA, aš manau, kad tas modelis nėra visiškai neįmanomas labiau kontroliuoti tai, kiek klubai gali, tarkim, proporcingai nuo savo biudžeto išleisti žaidėjų algoms. Neišlipant iš to. Sunkiai tu pritaikysi visiškai NBA modelį, nes turbūt NBA modelis visas sukasi aplink tai, kad yra toks dalykas kaip naujokų birža, kas yra viso ko variklis. Eurolygoje to nebus. Jo, nes NBA tu laimi ir pralaimėdamas, tu Eurolygoje nelaimi pralaimėdamas. Jo, Eurolygoje iš niekur nesiras kažkokia naujokų birža ir iš niekur nesiras tie jauni žaidėjai, kurie dalyvaus biržai. Aš manau, kad jeigu Eurolyga įgyvendintų tuos visus ėjimus tam, kad Eurolygos klubai nebežaistų nacionaliniuose čempionatuose, visa šita kontrolė būtų visiškai įmanoma, aš taip manau. Tai čia tik tai klausimas, kaip pavyzdžiui pasisuks dabar vėl iškeltos diskusijos, kur prie FIBOS jungiasi ir ULEB, kovoti su Eurolyga dėl to sportinio principo nebuvimo, neegzistavimo jo Europos krepšinėje. Bet jeigu viskas susidėliotų taip, kad Eurolyga taptų pilnai uždara lyga su 24 klubais, kurie turi licencijas ir žaidžia tik Eurolygoje, aš pilnai tikiu, kad atsirastų ir toks dalykas kaip algų kepurė, kažkokia tai forma, nebūtinai identiška kaip NBA. Aš asmeniškai esu out, nes aš visada buvau ir būsiu šalininkas to, kad jeigu turi pinigų, tai turi turėti teisę ir leistos pinigus. Ir
net įvedus kažkokias taisyklės, galima žiūrėti kaip UEFA įveda kažkokius financial fair play, vis tiek bus turtingi ir neturtingi. Ir visada turtingi turės pranašumą. Tai jeigu kažkas turi pinigų ir nori juos išleisti krepšininkų kontraktams ir pergalėms, tai man problemų nesukelia. Be abejo, toks dalykas kaip finansiniai apribojimai tarsi turėtų būti labiau pergalė mažesniems klubams ir šansas jiems labiau susilyginti su tais turtingesniais, bet gali viskas susiklostyti ir visiškai priešingai, kad na, tas kuklaus biudžeto klubas operuodamas su tikrai nedideliais pinigais dar gauna ar kažkokius apribojimus, kiek tų pinigų jie galėtų, pavyzdžiui, išleisti žaidėjų algoms, kas dar labiau gal juos suvaržytų. Tai aš iš esmės esu out, bet ne visai pritariu, kad tai yra visiškai neįgyveninama idėja. Nu, aš lieku prie savo, kad man tai, atrodo, okay, kad okay, tai yra tai neįgyvendinama. Tam ir pasakiau kitokią nuomonę. Jo, tai gal ne per 7 metus, gal jeigu žiūrint, tarkim, 25 metus į priekį, galbūt. Ir dar noriu pataisyti, kad turbūt gal visos, nu arba beveik visos Europos komandos atlyginimus moka eurais, nes žaidėjas, man atrodo, pats gali pasirinkti, kokią valiutą ją mokėt. Tai tarkim, net ir Lietuvoje žaidėjam galima mokėti, tarkim, doleriais ar ten. Nu jo, kokia tik nori valiuta. Šitų tiksliai niuansų nežinau, kaip ten sudaromi. Nes nu, tu nenori nuvažiuoti į Rusiją, pasirašyti rublio kursų nu, kontraktą, ar tada rublis nukrenta ir nu, tu visiškai nieko neuždirbi. Nu taip, tiesa. Tai jo, tai toks šį kartą in or out laiko dar jau turim. Jau neblogai. Laiko dar turim, tai galvoju, kad labai trumpai apie tai, kas įvyko EuroCup EuroLygoje praeitą savaitę, nes dar noris ir jūsų klausimus paimti. Tai galėsim šiandien gal 10 minučių, kad 15 ilgiau. Na, turbūt išlipsim iš tų valandos rėmų. Pradedant nuo EuroCupo, tai tikrai Vilniaus rytas įgyvendino tą tikslą, kaip ir sakėm, praeitą savaitę kalbėdami, jei bus 2 pergalės, 1 pralaimėjimas, šansai išėti kitą etapą apie 50-50. Dabar taip susiklostė, kad turbūt rytui labai idealiu atveju gal net užtektų antram rete ir laimėtas vienas rungtynės su Galatasarajum ir būtų įmanoma su 3 pergalėmis išėti tolyn. Bet aišku, dabar labai svarbu, kaip susiklostys mačas su Monaku, ten yra keli niuansai, aišku, visada geriausia laimėti rungtynės, bet jeigu net ir nelaimi, būtų puiku bent jau nepralaimėti didesnių nei 5 taškų skirtumų, kadangi rytas būtent 5 taškais Monaką namuose nugalėjo. Apie pačias rungtynės galiu pasakyti tiek, kad aš kai atėjau į areną ir pamačiau, kad nežais Martynas Echodas, kuris pastaruoju metu buvo tikrai geros formos ir labai gerai pradėjo top 16 etapą, pagalvojau, kad na, tikrai laukia labai sunkus vakaras ir vargu, ar šviečiasi tą pergalę, žinant, kad varžovai turi labai stiprų centrą Baknerį, pakankamai gerą priekinę liniją, bet nustebino, gan maloniai nustebino, tai kaip rytas išsisuko iš tos situacijos, neprisirinko aukštaugiai kažkokių nereikalingų pražangų, pažaidė ir Marekas Blaževičius solidžias minutės, tikrai geros rungtynės buvo jam, ir Cameronas Bierstau, kai reikėjo atsistoja centru, ir Evaldas Kairys pakankamai tvarkingas rungtynės apturėjo, ir šitos situacijos likė be labai svarbaus aukštaugio, Vilniečiai išsisuko tikrai gerai, ir čia vertas komplimentų, manau, yra treneris Dainius Adomaitis. Kitas dalykas, vėlgi pamatėm, kad rytas kaip pataiko, fantastiškai pataiko tritaškius, gali laimėti turbūt prieš bet kurią Europos turės komandą. Šiuo atveju 14 tritaškių buvo tikslus. Ir šį kart skirtingai nei, pavyzdžiui, nei rungtynėse su Galatasaray, tai aš galiu pasakyti, kad rytas nugalėjo komandą, kuri žaidžia pakankamai protingai, jaučiasi, kad turi trenerį, yra normali rimta komanda, tai nebuvo Galatasaray kažkas chaotiškas krepšinis. Monako ir žaidė taktiškai ir galų gale turi labai stiprių žaidėjų individualiai. Norisas Kaulas ten išskirtinė, aišku, figūra NBA čempionas, bet ir keli kiti amerikiečiai parodė aukštą lygį. Tai va, tokia gera pergalė ir 2-1 rezultatas, turbūt nepasikeitė tavo nuomonė, 50-50 maždaug laikosi tas klausimas dėl jo, to paštuonių. Labai svarbu, kaip šią savaitę sužais, labai svarbu nepralaužtais 5 taškais, jeigu nepavyks pergalės iškovoti ir gali būt, kad va, šią savaitę ir spręsis tas likimas, nes panašu, kad gal tas Galatasarajus jau
Nors ir prieš tai buvo iškovoję iki ryto rungtynių, jeigu neklystu, 7 pergalės iš eilės visuose frontuose, dabar, man atrodo, pralašė 5 iš eilės, pralaimėta beviltiškai Kazanėje. Peršos išvada, kad bus paskutinė grupės komanda kol kas. Jo, ir tikėtina, kad nors, pavyzdžiui, Monakas prieš juos namie pralaimėjo, bet išvyko taip pat gali laimėti ir gali būt, kad Kazanė bus tiesiog pirma komanda grupėje, o Monakas su rytu dėl to įmestų praleistų taškų santykio ir spręsis, kuri komanda išeis į kitą etapą. Iš tikrųjų, atrodo gan realus toks scenarijus. Rytas su Kazanės Unix išvyko į žais paskutinę savo rungtynės ir... Prieš paskutinę, paskutinę su Galtasarajum. Paskutinę su Galtasarajum namyje, ai, okei. Faktas, po mėnesio tam po pusantrą. Tai tada faktas, kad paskutinės rungtynės namie su Galtasarajum turėtų būti lemiamos, aišku, būtų nedėkinga situacija rytų, jeigu jos būtų lemiamos, ta prasme, kad tau reikia laimėti ir dar reikia, kad kažkaip palankiai susiklostytų kitas mačas, kur jau žais Unixas su Monaku. Jo, ten tikėtina, kad Kazanė su Monaku sužaidus tam tikrų rezultatų jos abi patektų. Nu tai va, tai gali viskas ir taip sukristi, jo, tikrai žiauriai svarbus rungtynės laukia Monake. Manau, kad susijusi buvo Dainiaus Adomaičio ir rotacija mače su Žalgiriu, būtent galvojant apie Europos taurę, dėliojant prioritetus, nors įprastai labiau Žalgiris yra ta komanda, kuri dėlioja prioritetus ir LKL'e kažką pataupo, bet šį kartą ir Vilniaus rytas taip nepersistengia, daug žaidė jaunimas tose rungtynėse Žalgirio arenoje. Ir rytas gerai atrodė, labai tvarkingai. Pagal tai, ką turėjo, tai aš irgi manau, kad jie visiškai normaliai atrodė tose rungtynėse, pralaimėjo, logiška, turbūt nelogiška būtų, jei dar ir laimėtų prieš gerokai stipresnį varžovą. Žaisdami nepilna sudėtį. Jo, bet nu, tvarkingai atrodė tose rungtynėse, Marekas Blaževičius vėl suspindėjo, buvo apie jį nemažai kalbama ir tai, ką jis pademonstravo praeitą savaitę, parodė, kad na, tai jau yra centras vertas realių minučių Europos taurėje ir jis gali žaisti ir turbūt neką neblogiau nei, pavyzdžiui, Evaldas Kairys kartais atrodo, kai susirenka savo nereikalingas pražangas, tai Marekas Blaževičius panašu, kad išsikovoja savo vietą komandoje, pagaliau tokią tikrą vietą, ne tik to žaidėjo, kuris išeina, jei kažkam traumos arba išeina pažaisti tų tokių kosmetinių minučių. Tai va, tai prioritetai ryto gan aiškus, tos rungtynės Monake, kaip ten bus žiūrėsime, kaip kalbėjom praeitą savaitę, kad nebrangiai galima nuskristi, tai tikrai palaikymas bus. Jo, bet ryto reikia. Vilniaus rytų, tai nu aš galvoju, kad ryto ryte skrenančių gal ir bus, aš nežinau. Tai vat, apie Europos taurę turbūt tiek, trumpai dar reikėtų paliesti ir Eurolygos praeitą savaitę, na, apie Kauno Žalgirio rungtynio salbą daug kažką šnekėti vargu ar verta, tiesiog to, ko nepataikė Berlyne, viską pataikė namie ir užmėtė Alba ir sutriuškino ir po dviejų kėlinių jau buvo tas pergalingas pranašumas, po ilgosios pertraukos reikėjo tik labai nesusigadinti visko ir tą sėkmingai padarė Alba. Beveik visą laiką antroje pusėje gynėsi zona, visiškai pilna zoninė gynyba. Aš tai vadinu zoninė gynyba tokia tinginių gynybos sistema. Kai daug bėgot nereikia. Nu, ta prasme, zoninė gynyba niekad negali būti pagrindinė gynybos sistema, kurią tu naudoji 40 minučių rungtynėse. Tai gali būti labai trumpų atkarpų sistema. Arba situacijų, kai tu turi kažkokį vieną visiškai nepasiginantį žaidėją aikštelį ir norėdamas jau taip paslėpti jo minusus, pritaikai ten 2 minutėm tokią gynybą. Šiuo atveju Alba turbūt nebenorėjo apsikraut ir labai daug energijos atiduot gaudant Žalgirio metikus, tai tiesiog atsistojo aikštę, toliau Žalgiris laisvai tuos savo tritaškius mėtė ir nu, antroji pusėje, aišku, ten jau buvo tik formalumai. Jo, Žalgiris buvo padidinęs pranašumą iki 37 ir aš dar galvau, blamba, kietai atrodytų, jeigu Žalgiris, tarkim, laimėtų 50 taškų prieš Alba. Nu, čia toks būtų irgi nepamirštamas reguliaraus sezono rungtynės. Jo, kas nebuvo neįmanoma, turbūt, bet tam reikėtų tiesiog didesnės koncentracijos ir maksimalių pastangų iki pat galo. Buvo aišku, iki 37 padidinę likus 7 minutėm ir tada išleido savo antrą penketą. Alba gal kiek keistai žaidė vos ne su savo pirmu penketu. Bet kad jie, matai, jau pirmoje pusėje buvo visi 12 žaidėjų panaudoti bent kažkiek jo, laiko. Tai gal buvo net sunku buvo pasakyti, kas ten tiksliai yra tie visiški tokie atsarginiai. Žalgiryje taip, likus 7 minutėm jau išleido Šarūnas Jasikevičius ir tuos, kurie dar nebuvo pasirodę aikštelėje, tai Lukošiūnas su Gebenu,
reikėtų pasakyti, jie paminėjo Mareką Blaževičių ir tai, kad Rokas Jokubaitis, Žalgirio jaunasis talentas, taip pat suspindėjo Eurolygoje, sužaidė geriausią savo sezono, ne sezono karjeros rungtynės, pataikė į smetimus dar ankstyvoj rungtynių stadijoje, ne tik tuo metu, kai Žalgiris jau ten turėjo plus 30 taškų. Gaila, aišku, kad Jokubaičiui ne taip gerai, kaip Marekui susiklostė rungtynės LKL, nes jis patyrė traumą, bet prieš Berlyno Alba tikrai labai solidų įspūdį paliko jo energija, jo žaidimas, jo galų galę emocijos būtų pataikytų tritaškių. Retai tenka matyti Žalgirio komandų žaidėją, kuris įmetęs tritaškį tris pirštus iškėlęs grįžta į gynybą, rėkdamas antram kelinį ar netgi pirmam kelinį, tai vat irgi toks pozityvas, kalbant apie jaunų žaidėjų pasirodymus. Na, minusus gal tik keturios klaidos, bet čia matyti na, tai tos klaidos jau trūkumą. Lyg ir buvo atėjusios tuo metu, kai viskas buvo aišku ir ten padaugėjo tokių gal avantiūriškų labiau perdavimų. Jo, ir man patiko Jokubaičio pasitikėjimas, du tritaškius jį išmetė, tik perėmė kamuolį, Žalgiris gavo kamuolį, iškart pasitikėdamas metė trečią, tai aš palinkėčiau, kad su tokiu pasitikėjimu mestų ne tik tada, kai namie viskas krenta, kai jau šypsenos ant atsarginių žaidėjų suolelio ir kai rungtynių baigtis aiši, bet kad mestų ir tarkim išvyko į trečiam kelni, kai komanda atsilieka. Jo. Geras metimas ir metė. Be abejo, sutinku visiškai. Daugiau Eurolygoje gal tokių labai įsimintinų rungtynių išskyrus vienas praeitą savaitę nebuvo. Aišku, visas dėmesys buvo į Madridą, kurią la žaidė su Efesu. Kiti mačai, aš pavyzdžiui komentavau Baskonija Chimki, tarsi turėtų būti gera kova, galbūt ir buvo gera kova, bet krepšinio kokybė, tai, nu, žiauriai nuvylė ir asmeniškai nebuvo didelis malonumas stebėti tas rungtynės, kad ir intriga laikėsi iki pat galo, bet Aleksejaus Švedo katastrofa visiška tose rungtynėse Baskonija irgi, man atrodo, tokia steninti, gimdanti komanda, į kurią nėra labai malonu žiūrėti. Makabio galbūt slystilėjimas Münchene toks šiek tiek netikėtas, 80-68, labai prastos rungtynės buvo Scottie Wilbekinui ir Makabio gera serija nutrūko. Realas Efesas, gaila, nemačiau tų rungtynių, Efesas laimėjo 5 taškais, dar vienas fenomenalus Šeino Larkino pasirodymas, šį kartą jau laimint prieš vieną geriausių lygos komandų išvykoje. Buvo klausimų skaitytojų, kas turėtų atsitikti, kad Šeinas Larkinas negautų MVP šį sezoną Eurolygos. Aš irgi neįsivaizduoju. Nebent gautų traumą, Anadolu praloštų 5 rungtynės iš eilės, liktų atrodo, treti. 5 gal net neužtektų. Jo, nu, man beveik neįmanoma to, aš irgi manau, kad netaptų reguliarkės MVP. Visiškai akivaizdus dalykas, kad šitas žaidėjas gaus MVP ir jis yra to vertas ir tie skaičiai, kuriuos jis renka, yra nematyti dar skaičiai. Bandė vaikytis Larkiną ten ir Kampaco, kuris atrodo šiaip mėgsta užknis tuos mažus žaidėjus kitų komandų, bandė ir Jeffrey Tayloras ir gal kiek netikėtai, net ir Tiboras Pleisas kažkiek davė postumį Efesui ketvirtam kelni pelnydamas iš pradžių 2 taškus, vėliau pridėdamas 3 taškį, likus 1,5 minutės, pasibaigiant atakos laikui, kai buvo pranašumas tik vienas, iš esmės įtvirtino pergalę. Tikrai nedaug mačiau pas mane penktadieniais vakare namie yra daug diskusijų, ką žeta ir Eurolyga auksinį protą. Tai pas mane, tai paskui nebent kaip ir irgi gal yra, bet auksinį protą galima pažiūrėti paskui niekas netrukdo. Nu, gerai, dar aš gal paminėsiu taip, kad Šeinas Larkinas yra iš esmės nelabai uždengiamas žaidėjas ten, kad vienas kažkas prieš jį atsistoja, man atrodo, tai problemos niekaip nesprendžia, nes šiuo metu tai yra žaidėjas pavojingas bet kurioje aikštelės vietoje, bet kada turėdamas kamuolį rankose pavojingas, bet kurio metu gali išmesti, bet kurioje atakos stadijoje. Vienintelė kažkokia priemonė yra nebent užstepautinti jį, priversti jį nusimetinėti kamuolį, bet jis vis tiek suranda būdų, kaip pasidaryti taškus ir gal net Kauno Žalgirio rungtynė su Efesu buvo vienas tokių pavyzdžių, kai galima kažkiek jį pakontroliuoti. Nes Žalgiris tikrai išlaikė jį su labai normaliais skaičiais tose rungtynėse, bet aišku, Efese yra kiti krepšininkai, kurie irgi gali žudyti savo metimais, savo sprendimais, tai komanda judanti link reguliario sezono nugalėtojų. Dabar būtent tokios kertinės rungtynės, ko gero, ir buvo prieš Madrido Realą. Jo, tai laimėjo prieš Realą ir turi ryškų tarpusavio pranašumą. Kaip ir akivaizdu, kad jie bus pirmi, dabar
Likusi kova yra tarp antros penktos vietų. Jo. Šeštoje turėtų būti Makabis ir tuomet pjautynės dėl septintos, aštuntos. Na, Makabis dar gali, aišku, savo argumentų ieškoti ir dėl penktos. Jo, tai aš visko, dėl antros vietos. Penktos. Ai, tu sakai, šešti turėtų būti Makabis. Aš taip, ai, Panathinaikos, atsiprašau, šešti Panathinaikos. Okay, aš ir galvoju, kaip čia taip, nes dar prieš savaitę diskutavom dėl Makabio finalo ketvirtį. Dar gal paminėjimo verti yra vis dėlto Zenito ir Olympiakoso vyručiai. Krepšininkai vyručiai, jo, aišku, kad Zenitas laimėjo ir tai yra svarbiausias dalykas tų rungtynių, bet Vasilis Panulis atsuko laikrodį ir aš asmeniškai sunkiai tikėčiau, kad jis matęs ne vieneris jo rungtynės šį sezoną, sunkiai būčiau patikėjęs, kad jis dar vis gali surengti 30 taškų pasirodymą, pataikyti 5 tritaškius, 7 rezultatyvus perdavimai, 33 naudingumo balai, prie to dar ir kiti du Olympiakos čempioniškų komandų simboliai, tai yra Printezis ir Papanikolau, kiti du graikai irgi gerino savo šio sezono vidurkius, po 20 taškų abu pelnė virš 20 naudingumo balų. Bet net ir tokių monstriškų klubo simbolių sembuvių pasirodymų neužteko, kad nugalėtų Zenito komandą, kuri laimėjo ir kurią į priekį vedė Ženė Voronovas. Pelnės 21 tašką. Kokie čia spanuliai. Voronovas buvo didžioji vakaro žvaigždė. Dabar galim gal trumpai apžvelgti, kas vyks šią savaitę. Jo. Turbūt didžiausias mūšis, vyks gal du didieji mūšiai, sakyčiau, Chimki CSKA, mūšis dėl Rusijos. Dabar, kas laimės, gal dėl Rusijos europinės dalies. Aha. Iki Uralo. Ir kitas mūšis, beje, kaip tik labai gerai, kad nesikirs, Makabis Realas. Tai Makabis, jeigu namie laimėtų, beje, Makabis po Realo pralaimėjimo Efesui lieka vienintelė Eurolygos komanda nepralošusi šį sezoną namie, tai jeigu laimėtų prieš Realą, kas tikrai yra įmanoma, galėtų Realą dar labiau įvelti į tą antros, penktos vietos pjautynės. Nu ir aišku, Asvelis Žalgiris. Jo, Asvelis Žalgiris išvykoje, Žalgiris žais su Prancūzijos čempionais. Manau, kad reikia nusiteikti klampioms sunkioms rungtynėms, kurios galimai nebus labai gražios. Kur reiks atkentėti ir žiūrovam, ir patiems žaidėjams. Gero, bet kažkas vis tiek turi jas laimėti ir dabartinės formos Žalgiris turbūt yra pajėgus laimėti išvykoje prieš Asvelį. Ir galimai ta viena pergalė net pakeltų iki gal 12 vietos ar kažkas tokio, nes net iki 7 vietos trūksta tik 3 pergalių. Mhm. Jo, tai žmonės po kiekvieno dabar laimėjimo vėl pradeda kalbėti ir skaičiuoti, kad va čia tas top 8, žiūrėkit, gal pasikartos praėjusių metų scenarijai, nors aš atmeniškai manau, kad nepavyks tiek daug užkilti, bet kas ten žino, matysim. Gerai, pasilikom laiko vis tik jūsų klausimam, kaip ir žadėjom, pasistengsim, yra visai įdomių klausimų šį kartą ir kaip Karolis kelbė rašydamas postą mūsų puslapyje, stengsimės dabar tokią tradiciją išlaikyti. Jūsų klausimų tą temą paleisime prieš paskutinį mėnesio podcastą kiekvieną kartą, tai šiuo atveju tai yra paskutinis sausio mėnesio podcastas. Taip, man atrodo, bus geriausias santykis ir tarp kiekybės, ir tarp kokybės. Jo, nes patyrėm pradžioj, kai tik pradėjom įrašinėti Basket News'am mūsų podcastus, kad kiekvieną kartą prieš kiekvieną laidą užvesdami tas klausimų temas gaunam daug labai pasikartojančių klausimų. Ir neatsitinka tiek daug per savaitę. Jo, nebūtinai atsitinka tiek daug kažkokių svarbių dalykų ir nebūna net realiai toj klausimų rubrikoje ką naujo pasakyti. Tai dėl to ją bandom paversti tokia labiau mėnesinė. Gerai, įvedimui kaip tik pirmas klausimas, kuris ekrane ir iššoka, Aivaras Karla klausė taip gan kategoriškai nusistatęs, bet visai man patinka jo pozicija. Kaip manote, ar Eurolygos ir apskritai Europos krepšinis gali tapti tokia pačia parodija kaip NBA, kur komandos išsimeta po 35 tritaškius, žaidimas nugarai krepšį yra išnykęs, komandos nesigina ir žaidėjai pasiema laisvadienius kada nori. Taip atkrintamosiuose tai kažkiek pasikeičia, tai per metus turi maždaug 40 neblogo lygio rungtynių. Ar šis trendas ateis į Europą, ar greitų metų dalykai pernelyg nesikeis ir Europos ar bent jau Eurolygos krepšinis išlaikys savo stilių? Man atrodo, labai priklauso nuo to, ar Eurolyga dar labiau didins rungtynių skaičių ir ar komandos ir toliau žais nacionaliniuose čempionatuose. Iš dalies sutinku, kad NBA ta gynyba tokia yra
gal išsireikščiu specifinė. Man labai keistai atrodo, kai komandos jau po dviejų kelnių būna sumetę 75-80 taškų, čia yra labai dažnas atvejis, baigia su 130-150. Aišku, tam kažkiek įtakos turi ir šią vasarą įvesta 14 sekundžių taisyklė atsikovojus kamuolį puolime, tai iš karto 10 sekundžių susitaupo ir automatiškai daugiau metimų atliekama. Aš tikiu, kad Europa išlaikys savo braižą, savo specifiką taisyklėse, kai ir su tvarkaršiu, kad visos rungtynės bus daug svarbesnės negu NBA ir tiesiog man atrodo, kad Europa ir toliau liks tokia, kokia yra. Nu, aš sutinku dėl rungtynių skaičius, kad tai diktuoja rungtynių skaičius, jeigu Eurolygos reguliarus sezonas drastiškai padidėtų ir dvigubai padidėtų rungtynių, tai lygiai taip pat vienų rungtynių vertė nukristų ir matytume dažniau irgi tokių gal pasimėtimų ir atsipalaidavusių komandų pasirodymų, bet kiti niuansai, kuriuos norėčiau replikuoti, tai visų pirma, jei paimtume ir Eurolygoje, praplėstume aikštelę, įvestume 3 sekundės gynyboje, nuimtume galimybę numušti kamuolį nuo lanko, tai irgi rezultatyvumas stipriai išauktų, irgi atsirastų daug daugiau žaidimo vienas prieš vieną, kai tu tiesiog apėję savo žmogų turi laisvą kelią. Tai tokie jau taisyklių pokyčiai ir diktuoja rezultatyvesnį ir greitesnį krepšinį. Čia vienas dalykas. Kitas dalykas apie žaidimus nugarai krepšį. Europoje žmonės lygiai taip pat pasigauna tendencijas iš NBA, tik jos ateina šiek tiek pavėluotai. Dabar galima pasižiūrėti į visų Eurolygos komandų tą metimų grafiką. Metimai yra arba tritaškiai, arba iš baudos aikštelės. Tų vidutinių metimų, klasikinių, tokių beveik nebeliko. Ir komandų, kurios maitina centrą, žais nugarą krepšį irgi nebėra tiek daug, arba jei yra, jos daro tai tik labai trumpomis atkarpomis, kai Barsas su Antetomičium ar kai kurios kitos komandos, tai lygiai taip pat ir NBA gali dar visur rasti tų pacentruojančių komandų, tarkim Denver Nuggets su Nikola Jokičium, ar ne. Tai Eurolygoje irgi visi dabar nori ne nugarą krepšį žaidžiančių 2-15 centrų, o nori Dunstonų, Hainsų ir kitų mobilių atletiškų centrų, kurie yra labiau NBA stiliaus, o ne europietiško. Tai tas krepšinio madas Europa gaudė ir gaudės iš NBA. Tik tiek, kad krepšinis nebus toks, kaip NBA reguliariajame sezone, dėl to, kad yra mažesnis rungtynių skaičius, didesnė vienų rungtynių kaina, dėl to, kad nėra tokių dalykų kaip tenkinimas, kai tau pralaimėti apsimoka labiau nei laimėti, ir dėl to, kad nėra platesnė aikštelė, nėra 3 sekundžių gynyboje, daugiau galbūt dėmesio skiriama taktikoms kiekvienų rungtynių atskirai, nes yra galimybių ir laiko joms ruoštis, analizuoti varžovą. Ir, na, aišku, NBA dar yra tas visas komercinis aparatas, kur Europa nėra tame lygyje. Europoje minutės pertraukėlė ir yra minutės pertraukėlė NBA. Tos pertraukėlės yra sužymėtos punktais, kada jos bus tiksliai kiekvienam kėlinį ir jos trunka žiauriai ilgai. Ir, nu, man atrodo, tai turėtų labai stipriai numušti ritmą komandai, žaidėjui, kai tu žaidi, tada beveik 3 minutės sėdi. Bet NBA, tas timeoutas ir yra prašytas, kad kiek jis laiko turi trukti. Nes man atrodo, kai lietuviai replikuoja, kad o, čia labai ilgi timeoutai, tai čia į lietuvių kalbą yra išversta minutės tai pertraukėlė. Jis okay, tai jisai neturi trukti minutę. Jie patys niekur nerašo, kad tai yra minutės pertraukėlė. Tiesiog aš manau, kad minutės pertraukėlė yra optimali. Tai yra laikas, kai treneris paima pertraukėlę nesvaržovant emocinės bangos ar nori kažkokį taktinį pakeitimą atlikti. O 3 minutės, nu, ar tu matei, kad NBA komandos per tas 3 minutės sėdėtų trenerius su lenta ir 3 minutės būtų braižoma ir kalbama? Nu, tai dar kol nueina iki ten, nueina, kažką pasako, tada kažkas kitas kažką pasako, pavaikšto, pasikalba, pažiūri į kubą, ką rodo per vaizdo kubą. Tai, su žiūrovais gal ten kažką viškiai. Jo, bet bendrai atsakant į klausimą, aš irgi nemanau, kad Eurolyga turės būtent tokį produktą televizijoje, bet krepšinio madas tikrai gaudo Europą iš NBA ir būtent NBA jas atneša ir sukuria. Tai visa ta dabartinė tritaškių mada ir atletiškų aukštaūgių, kurie žaidžia veidu, o ne nugarai krepšį, ten susikūrė ir sėkmingai
pritapo Eurolygui. Ir metimas iš vidutinio nuotolio visada ir buvo pats blogiausias matematiškai. Gal kiek laiko užtruko prie to prisitaikyti. Bet matematikos krepšinė anksčiau tiek nebuvo. Niekas taip neanalizuodavo skaičių kaip dabar šiais jo, laikais. Tai net ir dabar, tarkim, jeigu tu turi du garantuotus taškus, tai faktas, kad tu juos pasiimsi. Arba jeigu turi garantuotą išprovokuotą pražangą, tai irgi pasiimsi. Bet kai tu meti iš tritaško, tai ne tik gali gauti daugiau taškų, net ir gal ne matematiškai, koks čia mokslas, kad kai iš kuo toliau meti, tuo nenuspėjamau atšoka kamuolys ir tuo daugiau šansų puolime atsikovoti kamuolį. Fizika gal. Jo, gal. Tu čia kaip Darius Songailai priekaištaudavo. Kad visada užmynęs. Ar sunku tau atgal tą vieną žingsnelį, ar tikrai bus sunkiau pataikyt, bus trijų taškų vertės metimas, bet jam kažkaip patikdavo labiau tie metimai iš vidutinių distancijų. Aš dabar dar norėjau paminėti Arno klausimą, kaip vertinat Jankūno tyčinį smūgį Alkūnę Blaževičiui. Pirminės, aš nelabai įsigilinau. Bet žiūrėjai rungtynės. Aš žiūrėjau tris kėlinius. Aš paskutinės 15 minučių. Tai ketvirtam kilniui vyko. Jeigu nematei, tai tada jo. Man atrodo, kad ten buvo akivaizdi diskvalifikacinė pražanga. Jis akivaizdžiai tyčia griuvo atkištą alkūnę į gulintį, galima sakyti, bejėgį, negalintį pasipriešinti varžovą. Smūgis buvo virš kaklo srities, kas automatiškai yra, man atrodo, ne tik nesportinė, bet ir tyčinė pražanga ir turėtų būti diskvalifikuotas iš rungtynių ir ne tik diskvalifikuotas, gal galėtų lygą ir pritaikyti kažkokias pinigines sankcijas, aišku, nebejoju, ar tai LKL'as padarys, nes man visa tai nieko nesiskiria nuo, tarkim, spyrio į galvą. Jeigu tu kažkurio kūno dalim tyčia smūgiuoji varžovui į tą vietą, iš kurios jis negali apsiginti, nu tai čia nekalbant jau, kad yra šlykštu, kad yra nešvaru žaidimas, bla, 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 bet mažų mažiausiai turėjo būti diskvalifikacinė pražanga ir piniginė bauda iš lygos. Ok, Rokas klausė apie Chimki ir Aleksėjų Švedą, kaip jūs manote, ar Chimki be Švedo taptų geresnė komanda? Mano nuomonė, į pakeitusi vidutinio lygio atako organizatorių, šiek tiek susitvarkius gynybą, komanda taptų top 4. Aš manau, visų pirma, kad jei jau turi komandoje Aleksėjų Švedą, tai nėra pati geriausia idėja lipdyti dar aplinkį papildomai metikų, kurie nelabai ginasi, dėt porą Latvių panašaus stiliaus, dėt ten Joną Jerebko, kuris gali daryti taškus, bet gynybą nepasižymi. Tada kažkaip nėra to balanso, nors yra Chimki sudėti tikrai atletiškų žaidėjų, kurie dirba gynyboje. Anthony Gillas turbūt puikiausias tų pavyzdys, bet galima ir Jeremy Evansą paminėti ir Stefano Jovičio aukštą tvirtą į žaidėją. Aš manau, kad iš tikrųjų, jeigu tu turi susirinkęs metikų komandą, tas žaidėjas, kuris viską kontroliuoja, idealiu atveju neturėtų būti Aleksėjaus Švedo žaidimo stiliaus. Dar yra kitas klausimas, kad bent jau Švedą nukreipus teisingą linkme, jis gali vest komandą į pergalės, bet atrodo, kad jis tik vienas rungtynės iš 5 ateina su teisingu požiūriu. Tai tokiu atveju aš manau, kad su esamu biudžetu galimybėmis Chimki tikrai galėtų būti kur kas geresnė komanda ir be Aleksėjaus. Bet top 4 gal nebūtų? Nu, top 4 nebūtinai, bet tai nėra neįgyvendinama, tai nėra neįmanoma, kodėl, pavyzdžiui, Chimki negalėtų su savo finansais susikomplektuoti bent jau kažkiek arti to, ką galiausiai turi Anadolu FS po daugybės metų visiškų nesėkmių. Bet jeigu nežaistų Švedas, tai Chimki galimai ir neturėtų tokio biudžetą. Gal, aš nežinau, iš tų dalykų, mes čia imam, kaip ir sako, hipotetinių visiškai scenarijų, nes jis pats sako, Rokas, kad jie taip nedarys, aišku, dėl sentimentų, bet kaip manote, tai aš manau, kad jeigu taip viskas sudėliojas, kad lieka toks pat biudžetas, tokios pačios galimybės, tiesiog Aleksėjų Švedą galima pakeisti kitų žaidėjų ar netgi dviem žaidėjais, tai turbūt galima sukomplektuoti protingiau ir pasiekti geresnių rezultatų, kad ir paliekant, pavyzdžiui, trenerį Rimą Kurtinaitį. Jo, nu, rusai arba turkai nelabai pasižymi tuo, nenoriu sakyti, logiškų mąstymų, bet gerų pasiskaičiavimų, kam kiek reikia ir gerų skautimų. Nu, vat, turkų organizacijos kažkaip lyg ir išmoko, aišku, teko kviestis rimtus užsienio specialistus Fenerbahčiai ir į vadybininko poziciją ir į trenerio Anadolu su savų trenerio Atamanu, tik tie, kad labai jau gerai pataikė su komplektacija per paskutinius keletą metų. Dar radai kažkokį klausimą?
Jei turi kažkurį užmatęs, tai pirmin. Tai nelabai turiu. Aha, ok, apie Šeiną Larkiną mes apie Kobe atsakėm čia kokius 3-4. Jo, apie Kobe buvo nemažai kalbėta, va, galbūt Tito toks klausimas lengvai diskusijai visai tinkamas. Kokie būtų Real arba Anadolu Efes šansai patekti į NBA playoffus iš rytų konferencijos? Mhm. Ar jie galėtų aplenkti, žaidžiant pagal NBA taisyklės, Brooklyną, Čikagą, Šarlotę? Nu, kažkaip... Pagal NBA taisyklės. Jo, be abejo. Žaidžiant 82 rungtynės. Sunku pasakyti. Aš abejoju irgi, bet aš vienu dalyku tai tikrai esu įsitikinęs. Įmesk Šeiną Larkiną dabartinės formos į tas NBA komandas, duok jam... metimų galimybę, laisvą aikštelėje, minutės ir jis darys skaičius, darys dar didesnius skaičius nei daro dabar Eurolygoje. Aš tuo tai esu pilnai įsitikinęs. Įleisk į ten, žais 35 minutės, duok jam išsimest po 18-20 metimų per rungtynės, dabartinės formos jis ten siautės ir laisvai galės būti pagrindinių žaidėjų. Bandant tai palygint, galėčiau paklausti, kuo jis tiksliai blogesnis už Terry Rozierą? Šeinas Larkinas. Nu, ten gal yra aukštesnis, gal sugebėtų daugiau gynyboje, bet čia tokie pritemti. Aš manau, kad tiek vat, Šeinas Larkinas, tiek ir Maikas Džeimsas taip pat galėtų laisvai užimti tokias roles. Aišku, ne pačiose geriausiose NBA komandose, bet rytų konferencijoje tose, kur kažkur aplink 8 vietą plaukėjo. Visiškai manau, kad jie galėtų ten žaisti ir daryti skaičius. Ar komandos tos, tai, nu... kilto bejonių dėl kai kurių Anadolu Efes krepšininkų galimybių prisitaikyti apskritai prie NBA krepšinio, kai kurie ten tikrai neprapultų, bendrai man atrodo neatsilaikytų tam reguliariojo sezono ritme ir nenueitų iki aštuntuko. Realas turi didesnę, gilesnę sudėtį, tai yra svarbu, bet vėlgi turbūt žaidimas su Tavarešu ar kitu labai aukštu žaidėjų su aukštu penketu vargiai pasiteisintų NBA lygoje, tai reikėtų tiesiog kitokios komplektacijos ir kitokių žaidėjų. Tai dabartinių sudėčių aš manau, kad ne, nepatektų. O ar Ginas Atamanas galėtų būti kažkurios NBA komandos vyriausias treneris? Nu, manau, kad nepraeitų darbo pokalbių dėl to, kad ten vis tiek reikia kitokio bendravimo ir anglų kalbos lygio tam tikro, tai nepraeitų bendravimo šitų pokalbių darbo, bet turbūt surasti agentui padirbėjus vietą štabe šiais laikais nėra taip sudėtinga, nes NBA komandų trenerių štabą, kai pasižiūri, tai ten kartais maloniai nustembi, kokiu atrandi Europoje žaidusių žaidėjų, europiečių, argentiniečių. Brigionis, Cariolo, Emesina buvo, Spahija. Amerikiečiai, kurie Eurolygoje praleidė savo karjeras, tai ir Maikas Batistas ir panašus. Tai, Darius Angaila. Jo, tai, na, aišku, Darius Angaila labiau gal NBA žmogus, nei Eurolygos. Bet šiaip ten, jo, iš štabo patekti šiais laikais nėra kažkas tokio neįmanomo, bet kad vyriausių trenerių turbūt Atamanas ir Laso irgi vargiai ar galėtų. Tiek gal šiam kartu. Man atrodo, kad tiek, jo, daugiau tokių klausimų išskirtinių šį kartą neaptikau, bet labai ačiū visiems, kurie parašė, kurie klausė, kurie domisi ir apskritai klauso mūsų. Toks šį kartą buvo kiek neįprastas užkaltų halės langų podcastas. Grįšim kitą savaitę. Dar prieš atsisveikinant, aišku, primenu apie Patreoną, kad galite tapti basketnews.lt kanalo patronais, jei patinka jums kūrinys, kurį čia randate, apsilankę basketnews'uose. Mes irgi labai dėkojam basketnews'am už tai, kad suteikė mums platformą visiškai nevaržomai kalbėti apie krepšinį, apie tai, kas mums patiems su Karoliu yra įdomu. Taigi, užkalti halės langai, atsisveikinu su jumis, ačiū, kad klausėte, susitiksim po savaitės. Viso.